2008 metais konservatyvusis automobilių gamintojas Volkswagen nusprendė sukurti šitą nekonservatyvaus. Tuo metu Volkswagen gamoje apart karštųjų Polo bei Golf GTI nebuvo jokių sportiškų automobilių, todėl jie nusprendė sukurti štai šį pusiau sedaną, pusiau kupė Volkswagen Passat CC. Šis modelis buvo gaminamas iki 2017 metų, tačiau 2012-aisiais Volkswagen Passat CC buvo atnaujintas ir štai čia yra būtent atnaujinta modelio versija. Ji gavo štai tokius truputį kitokius priekinius bei galinius žibintus ir iš tolo šis automobilis truputį primena Volkswagen Phaeton. Tačiau tai du visiškai skirtingi automobiliai ir jie kartu turi labai mažai ką bendro. Ši sportiškoji Passat versija nėra tokia erdvi ir patogi kaip paprasti Passatai. Tiek gale, tiek bagažinėje yra gerokai mažiau vietos negu paprastuose Passatuose. Šio automobilio bagažinė iš tiesų yra pakankamai gili, galite įsidėti tikrai ilgus krovinius, tačiau nėra tokie plati kaip paprastų Passatų. Taip pat slenkstukas yra gana aukštas, todėl norėdami pakelti ir įdėti sunkesnius krovinius, tikėtina, kad juos galite užkliudyti štai čia ir nubraižyti būtent galinę bamperio dalį. Volkswagen teigia, kad tai yra kupė automobilis ir tą galime pastebėti atidarę galinės duris. Čia nėra jokio rėmo ir štai atidarius langą, jisai pilnai nusileidžia, žinoma, lieka štai šis trikampiukas. Atsisėsti į galą yra patogu, paprasta, lengva tai padaryti, tačiau turime labai mažai vietos galvai, jeigu išsitiesiame, jos praktiškai nebelieka, nors kojom vietos tikrai, tikrai užteks. Štai šis modelis yra keturvietis, reiškia, per vidurį atsisėsti neįmanoma, tačiau čia turime keletą daiktadėžių, galime pasidėti savo vandens buteliuką, savo mobilų telefoną arba piniginę. Gale turime patogų porankį, kuris taip pat pravers ilgos kelionės metu, tačiau šie langai yra gana siauri, todėl norėdami pamatyti netgi dangų ar debesis, turėsite pasilenkti ir pasižiūrėti. Įsitaisyti prie Volkswagen Passat CC vairo yra patogu. Vairas prisitraukia, lengva nusistatyti labai patogią, gerą, sportišką sėdėjimo poziciją. Viduje iškart pastebime krūvą elementų paimtų iš tiesiog paprastų Passatų. Medžiagos čia yra įvairios, kai kurios yra minkštos, jas galima paliesti ir jos yra tikrai minkštos, kitos yra truputį kietesnės, kai kur yra ir metalo imitacija, tačiau visa tai sudaro tokio, na, pusiau prabangaus automobilio įspūdį. Tai yra gana praktiškas automobilis, tačiau ne viskas išspręsta iki galo. Pavyzdžiui, netgi mažas vandens buteliukas į durų kišenę vargu ar tilps, o jeigu sutilps, bus sunku jį iš ten iškrapštyti. Jisai lengvai tilps, žinoma, iš tai šią pagrindinę daiktadėžę, kuri yra taip pat ir šaldoma. Taip pat vandens buteliuką arba kavos puodelį galima pastatyti štai čia, esančiuose puodelių laikikliuose. Turime ir štai šią daiktadėžę, kur lengvai sutilps net ne vienas toks vandens buteliukas. Na, o savo piniginę bei telefoną galite pasidėti arba čia, arba štai šioje daiktadėžėje esančioje visiškai šalia vairo. Vieta, kuri geriausiai parodo skirtumą tarp paprastų Passatų ir Passat CC, tai tikriausiai yra šio automobilio pakaba. Posūkiuose jinai dirba žymiai standžiau, tiesa, tas pats standumas jaučiamas ir važiuojant nelygių keliu, reiškia, net menki kelio nelygumai iškart perduoda jūsų nugarai, jūsų užpakaliui apie tai, ką daro automobilio ratai. Vairo ratas yra informatyvus, galbūt ne toks informatyvus kaip kai kurių automobilių su galiniais varančiais ratais, tačiau iš tikrųjų perduoda gana daug informacijos apie tai, ką daro priekiniai ratai. Pakalbėkime apie variklius. Šie automobiliai buvo gaminami su keliais skirtingais varikliais ir turbūt mažiausiai pagal charakterį šiam automobiliui tinka, tai 2 litrų TDI agregatas. Šis agregatas tiesa generuoja neblogą trauką, su DSG pavarų dėže jisai suporuotas tiesiog puikiai, tačiau visą sportiškumą automobilis praranda būtent dėl savo degalų tipo. Daug geriau tiktų benzininis 2 litrų turbo variklis arba netgi 3,6 litro VR6 agregatas. Jo garso tonas iškart keičia šio automobilio įvaizdį. Manevruojant mieste šio automobiliu gali užkliūti matomumas. Nors ir priekyje bei šonuose turime visai neblogą matomumą, važiuojant atbulomis, jums kelia už tos gana stambus galiniai statramščiai. Volkswagen Passat CC turi duris be rėmo.
Todėl įsibėgėjus iki didesnio greičio galima girdėti, kaip pro mažiukus tarpelius truputį šnypčia vėjas. Tačiau vertinant bendrai, garso izoliacija yra tikrai aukšto lygio ir netgi tokiam gamintojui kaip Volkswagen, kas iš esmės yra ekonominės klasės automobilių gamintojas, galima rašyti tikrai aukštą balą už gerą garso izoliaciją. Passat CC salone taip pat galima pagirti ir šias sėdynes. Jos turi aukštas šoninės atramas, todėl net ir staigiau pasukus vairą, dideliu greičiu įnerti į posūkius, bus vieni juokai. Jūsų korpusą prilaiko štai šios šoninės atramos ir pačios sėdynės yra ne tik sportiškos, bet ir labai komfortiškos. Jos tikrai patogios ir nevargina ilgoje kelionėje. Šio automobilio funkcijų valdymas praktiškai nesiskiria nuo kitų gerai suprojektuotų Volkswagen markės automobilių. Tai tiek radija, tiek pramoginė sistema, tiek klimato kontrolė valdyti yra vieni juokai. Mygtukai yra aiškiose vietose, ten, kur ir tikėtumėtės juos rasti. Maloniai spaudžiasi, bei visos ikonėlės puikiai parodo, ką tie mygtukai daro. Volkswagen Passat CC yra daug klausimų keliantis automobilis. Visų pirma, anksčiau esame įpratę, kad kupė automobiliais yra vadinami tie, kurie turi dvi duris bei atskirai nuo stiklo pasikeliančią bagažinę. Šis turi tokią bagažinę, tačiau iš tikrųjų yra keturių durų. Tai iš esmės tai yra sedanas. Kitas klausimas, ar užtenka tokiam automobiliui su dizeliniu, pavyzdžiui, varikliu, tik tai kietos pakabos, kad jis būtų vadinamas sportišku. Čia jau spręsti jums. Net 9 metus gamintas Volkswagen Passat CC siūlo žymiai daugiau karštų emocijų ir sportiškų savybių nei paprastas Passatas. Šis automobilis puikiai tiks tiems, kuriems svarbiau ne praktiškumas, o įvaizdis bei sportiškos emocijos. Šiaip apie automobilį galiu pasakyti, kad labai yra manevringa mašina, labai turi daug privalumų, funkcijų, bet kaip ir kiekvienas automobilis, šis ypač linkęs yra rūdėti. Apie rūdis, tai šis modelis nors yra ir 13 metų, bet rūdžių irgi yra. Rūdis yra ties šita vieta pas jos, arkės pūna ir durys. Gedimai yra su turbina, su GR voštuvais ir su elektronine dalim. Senesnėse modelėse netgi būdavo bėdų su pavarų DSG dėžėm. Jeigu yra fumaušinas iš šitų pasatų, tai dėl galinių tilto ten stovi blokai, kurie pastovi yra vandeniai ir jie atskirai nesikeičia. Nebent galima gal paieškoti iš laužino, bet šiaip tik keičiasi visas galinis tiltas. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, būtinai užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite.